give up on you. I'll never let you go. I'll never let you fall. I'll never give up on you. Sveiki, kaip matot, video mane aplenkia, bet aš bandysiu pasivyti. Štai užbaigtas stiprintuvas. Kaip čia pasakius, užbaigtas. Viskas atrodo gražiai ir viską, bet dėja, kaip ir tikėjausi, iš pirmos versijos tikriausiai neišeis išspausti to, ką noriu. Nes dviejuose kanaluose yra aukšto dažnio triukšmo truputį. Vat būtent, kas įdomu, kad pats konverteris čia, o šitas stiprintuvas taip arti, o atrodytų jame triukšmai bus. Bet ne, triukšmai yra šitam stiprintuvė, kas labai keista. Jis toli ir viską, bet mano išvada ta, kad tai atsitiko dėl to, kad patingėjau kažkaip gudriau padaryti ir bendrus maitinimo ir žemės takelius padariau, nors jos ir storinau ir viską, bet įtariu vis tiek jie priežastis, kad pirmas stiprintuvas užteršia antram viską. Ne tai, kad neveikia, negroja ar kažką, viskas groja, viskas veikia. Va šitas vienas išėjimas, taip šitas, yra aukštų dažnių, o visi šitie žemų 3 elipsėm, o čia aukšta dažniams. Tokiu būdu apkrova išlaikoma tinkama. 4 kanalai, 4 garsiakalniai, iš tikro 5, bet aukšta dažniai kartu sujungtini. Čia yra plokštė, kuri veikia 95 procentais. Nejungsiu aš jos bandyti ar kažką, tai kad kažkaip nėra prasmės, kas negirdėjo stiprintuvo, grojas kaip bet kuris kitas stiprintuvas. Todėl šitam video dar pabandysiu, kaip sakant, biški kelis variantus ir parodysiu, kas gavosi. Kas juokinga, pamiršau papasakoti iš vis, kaip čia viskas veikia. Geras, būčiau įkėlęs video ir visi sakytų, o kas čia, o kodėl čia, o kaip. Geras, tikrai geras. Va čia yra konverteris, kuris iš 12 voltų akumuliatoriaus padaro 5 voltus, taip paprastai šnekant. 5,2 aš nusistatęs, kad išgaut maksimalią galią iš šitų stiprintuvų, kurių maksimaliai įtampa 5,5 voltų. Čia yra D klasės stiprintuvėliai PAM 8403 mikroschemos stovi. Buvo pats paprasčiausias variantas man jos pritaikyti, nes nėra net normalių stiprintuvų 12 voltų D klasės, kad tiktų šitai užduočiai geriau už šitos. O šitie pigus, paprasti ir išbandyti. O čia yra prieš stiprintuvę dalis, tiksliau čia filtras. Jisai 3 kanalus duoda iki 7000 Hz, visi šitie 3. O nuo 7000 Hz šitas aukšta dažniam. Va čia vienas kanalas, šitoj plokštė aukštus dažnius, šitoj probleminiai plokštė, kuri triukšmus skleidžia. Todėl daug ką reiks patikrinti, yra visokių idėjų. O dabar apie mano bandymą kažką pakeisti. Pradėjau nuo to, kad prapjoviau takelius abu. Dabar maitinimas ateina tik į pirmą plokštę, su kuria nėra problemų. Sekantis žingsnis bus va šitą plokštę nuvest jai maitinimą atskirai į pačią pradžią, kur išeina iš mūsų konverterio. Tai čia nuvest reikės, kaip sakant, laidais, taip pat ir žemę į pradinį tašką, iš kur ateina viskas. Štai nuvedžiau atskirais laidais maitinimą antram stiprintuvui. Bet panašu, kad jei tai ir padėjo, tai labai mažai, net nesu tikras. Kas juntamai padėjo, tai papildomas kondensatorius konverterio išėjime. Iš esmės jau šitam išėjime nuo žemų dažnių nebeliko jokio aukšto dažnio triukšmo. Visi 3 tik šnipštimą turi.
Tarp kitko, aukšto dažnio išėjimas truputį dar turi to aukšto dažnio cypimo. Ir net nežinau, dėl šitų laidų reiks po to panaikinti, gražinti buvusią, kaip sakant, buvusią stadiją ir pažiūrėti, kas tada bus. Nes šitas kondensatorius juntamą skirtumą sudaro tikrai. Panašu, kad išsprendžiau problemą, bet reikėjo imtis gan ekstremalių priemonių. Visų pirma, išimti šitą konverterį. Kas man užkliuvo, tai mikroschema čia kažkokia keista jame. Jeigu sufokusuotų, tai galėčiau netgi parodyti, va. XL2596, kas čia per nesąmonė. Todėl pasijungiau kitą konverterį, kuris turi tikrą mikroschemą, bent jau užrašytą tikroviškai. Net nesimato, kas reiškia lazerių graviruota, o ant tos tiesiog uždažyta tikriausiai, ar kaip čia gaunasi. Nors ne, gal irgi, bet šita turi tikrą gamintojo ženklą. Pas tą nėra kažkokia nesąmoninga, čia GLM mikroschemos turėtų būti, čia nežinau. Ir dar turbūt iškelimas iš plokštės padeda, nes toliau maitinimas gaunasi. Ir dabar iš esmės nesigirdi jokio aukšto dažnio, nieko. Iš vis jau nieko net nesigirdi, aišku. Kas toliau, tai šitą kondensatorių dar įdėjau prieš gręžiau skylutes, kad filtruotų. Taigi bus galima imtis antros versijos plokštės gamybos. Ir ką darysiu kitaip, tai šitą va pastumsiu į šoną ir kondensatorių gal net kelis mažo impedanso kondensatorius įdėsiu tarp jų ir tada bus išsišakojimas gražus maitinimo ir jos bus toliau viena nuo kitos, kad nekenktų viena kitai. O maitinimas 5 voltų bus paduotas per vidurį tarp jų, kas, manau, turėtų padėti. Visa plokštė, aišku, truputį sumažės to pačiu, o maitinimas bus šitas išoriai. Šitas visai neblogas. Matosi, kad kaip ir geresnį naudoja patį droselį. Kondensatoriai gal net geresni kažkokie atrodo, su daugiau užrašų nei čia, net skersmuojų didesnis, tai manyčiau čia daug aukštesnės kokybės konverteris. Aišku, vienais tokį trūkumą turi šitą dalyką rodantį įtampą. Nebūtų trūkumas, bet rodo neteisingai. Dabar rodo 4,8 volto, nors iš tikro yra 5,1 ar kažkas tokio. Taip pat va šitas dalykėlis paderinamas rezistorius irgi kažkoks kaip girtas elgesi, sukyti neįmanoma užtaikyti, tai jaučiu gal iš šito ištrauksiu arba iš vis naują tiesiog nusipirksiu ir įlituosiu, gal maloniau reguliuoti bus. Tai planai galiausiai gaunasi tokie, atskiras maitinimas, bus įmontuotas kolonėlį per tokį normalų atstumą nuo pačio stiprintuvo plokštės, kad triukšmų nebebūtų ir, manau, išsispręs viskas. Bet čia jau kitame video. Ačiū, kad žiūrėjot, prenumeruokite, jei patiko ir bus dar. Tai vat, reikia nustoti sakyti tai vat.